Gerą vakarą krepšinio draugai, krepšinio žiūrovai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Garliavos arenos Megdiesi. Ir būtent jos taškai, čia šaunus prasiveržimas ir prie baudų metimų linijos, tos Dalia Belickaitė. Ten po krepšių bandė žaisti Jelena Maksimovič. Ir čia blokas, ne kitaip. Parašyti šios komandos tikrai negalima, arba atrodo, kad tavo skrįžta pačiai visai komanda. Na, galbūt dabar Dalia Belickaitė, bravo, pataiko iš toli pirmasis tritaškis šiose rungtynėse. Neleidžia lengvai priimti kamuolių. Sudėtingas epizodas, gerai, mes tas kamuolys Dalia Belickaitė. Keletas gerų epizodų, pataikė iš toli. Na, čia gynyboje padėti labai reikalingas ir naudingas praktikas. Čia Dalia Belickaitė, kuri puikiai žaidžia. Ne tik gerai atrodo, tačiau ir puikiai žaidžia. Kamuolį, koks žiaurus blokas. Siunčiama tiesiog ilsėtis. Varžovė, ojojo, Jelena Maksimovič. Na, labai viskas pavyksta šios atakos metu, jau improvizacija. Ho-ho-ho. Čia gražu, yra Saknizaitė. Labai gerai Dalia čia pralenda ir du jos taškai. 29-40, tiekime didelio stebuklo antroje rūpinėje. Ne, tai čia nugara, bet dabar, na, da, ir gerai, kad pralenda, kad visą buvo Lesinskaitė. Na, čia gražu, ho-ho-ho! Koks Dalios Belickaitės blokas dviem rankomis. Sako, traukis man iš kelio, nejuokink žmonių, o čia dėja du taškai. Nebijoju, iš viso beveik lygus, galbūt dabar gitarė į Skaitę iš toli pataiko. Labai svarbus metimas, kad susirinko kamuolį ir koks pagdės įvertimas. Nuostabi krepšininkė, nuostabi krepšininkė ir nieką pridėsiu, nieką tempi. Vengrijos Cegledose komanda šiandien laimi prieš Lietuvos čempionės Kauno rajono Hoptrans sirenas. Aš šių rungtynių komentatorius Paulius Jekelis. Dėkoju Jums už dėmesį, kviečiu lankytis arenose ne tik vyrų krepšinio rungtynėse, tačiau ir apsilankykite moterų krepšinio rungtynėse, nes na, tai yra ir tikrai savos intrigos, savas žaidimas, savos merginos ir tai tikrai irgi yra labai ir labai įdomu. Na, aš Jums linkiu gero vakaro ir iki.